dicendo: se qualcuno vuole venire dietro a me, rinneghi se stesso, prenda la sua croce ogni giorno e mi segua. Kas yra Jėzus mūsų laiko žmonėms? Kas yra Jėzus kiekvienam iš mūsų? Man, tau? Sekmadienio vidudienio maldos susitikime Šventojo Petro aikštėje Romoje klausė popiežius Pranciškus, atkartodamas paties Jėzaus klausimą apaštalams iš sekmadienio evangelinio skaitinio. Jei minios gerbė Jėzų kaip didį pranašą, tai jo mokiniai, dėka iš tėvo gautos tikėjimo dovanos, jau atpažįsta, kad Jėzus yra kažkas daugiau – Mesijas, Dievo Sūnus, atsiųstas išgydyti širdžių, išgelbėti žmoniją. Ir pasauliui reikia Kristaus, jo išgelbėjimo ir jo gailestingos meilės. Matome daug žmonių, kurie savyje ar aplink save jaučia tuštumą. Kartais patys ją jaučiame. Kristus suteikia atsakymus į giliausius klausimus, į giliausius lūkesčius, geriau už bet kurį kitą, pažįsta žmogaus širdį ir ją gali išgydyti. Atsakyti Kristui reiškia juo sekti, nešant savo kryžių, pareigos aukojimuose iš meilės draugams, bet taip pat ir priešams kryžių. Ir jei tiesa, kad tai reiškia kažką prarasti, kažko atsisakyti, taip pat tai reiškia ir laimėti. Popiežius paprašė atsiminti visus tuos krikščionis, kurie šiuos žodžius pavertė veiksmais ir šiandien per savo darbą, nuovargį, o kartais tiesioginę prasme, prarasdami gyvybę. Sukalbėjus viešpaties angelo maldą, šventasis tėvas paprašė atskiros maldos už Kretoje prasidėjusi ortodoksų susirinkimą.